Sveiki, aš esu tėvas Maikas Šmitas. Neseniai kalbėjausi su vienu studentu, ieškančiu atsakymų. Su tuo, kuris kelia didelius klausimus. Jis daug skaitė apie tikėjimą, daug domėjusi mokslo aspektais ir žinoma turi abejonių. Aš teigiu ir teiksiu iki pat mirties dienos. Tarp tikėjimo ir mokslo nėra prieštaravimų, nes mokslas siekia natūralios tiesos, o tikėjimas antgamtinės tiesos. Tiesa negali prieštarauti tiesai, vadinasi nėra prieštaravimų tarp tikėjimo ir mokslo. Grįžkime prie mūsų istorijos. Jis sakė, štai mes esame tik dulkeliais, kurios skrieja per kosmosą. Visatoje yra šimtai milijardų žvaigždžių. Ir tikriausiai gyvybė kitose visatos vietose. Esame niekas, tarsi niekas, ką darome, neturi reikšmės. Visi mūsų dabartiniai nesutarimai, spaudimas, kuriuos patiria žmonės, jis padarė tokią išvadą. Tiesiog atsipalaiduok. Nesvarbu, esi dulkelė didžiojoje visatos schemoje. Kas esame mes žmonės? Mes esame niekas. Taigi, jeigu nėra Dievo, tiesiog daryk, ką nori, nes vis tiek nesvarbu. Atsipalaiduok. Ir linksminkis. Tiesiog mylėkite vienas kitą. Jis teisus. Jeigu nėra Dievo, tada daryk, ką nori. Taip, prašom, daryk, ką tik nori. Nes jeigu nėra Dievo, nėra ir teisingo ar neteisingo. Tokių dalykų kaip teisinga ar neteisinga nėra. Todėl, kad egzistuoja tik tai, kas yra. O kalbant apie teisingą ar neteisingą, nieko tokio nėra. Tai arba tavo pasirinkimas, arba tai, kas veikia. Tai arba tavo nuomonė, arba naudingumas. Ir viskas. Jeigu nėra Dievo, sąžiningai pasakius, kaip ir pats sakei, tiesiog atsipalaiduok, nes niekas, ką darai, neturi reikšmės. Na tai yra teigiamas pasakymo būdas, bet pažvelkime taip. Jeigu nėra Dievo, tada niekas, ką darai, neturi reikšmės. Tu pats neturi reikšmės. Nes jeigu nėra Dievo, neturi reikšmės niekas, ko tu nori. Nes niekas, ką darai, neturi reikšmės. Tai ir yra ta sunkumo našta. Nėra Dievo, tai daryk, ką nori. Kita vertus, jeigu Dievas yra, tada negaliu daryti visko, ko tik noriu. Tiesa, jeigu yra Dievas, kuris sukūrė šį pasaulį tikslingai ir su tikslu, jeigu yra Dievas, kuris sukūrė tave tikslingai ir su tikslu, tada bloga ir sunki žinia yra tokia. Tu ir aš negalime daryti visko, ko tik norime. Kodėl? Todėl, kad tu turi reikšmę. Todėl, kad tavo pasirinkimai turi reikšmę. Todėl, kad viskas, ką darai, nesveriame vien tik kosmoso platybėmis, dulkės skriejančią per galaktiką. Bet viskas, ką darai, įgauna Dievo paveikslų ir panašumų sukurtos būtybės, nulemtos amžinai gyventi svorį. Taigi štai klausimas. Jis ne tik apie Dievo buvimą ar nebuvimą. Klausimas yra taip pat. Ar aš kažką reiškiu? Ar nereiškia nieko? Ar mano pasirinkimai turi reikšmę? Ar jie visiškai nereikšmingi? Nesakysiu, kad rinkitės vieną ar kitą, kadangi jums patinka viena labiau nei kita. Vienintelė priežastis, kodėl mes pasirenkame kažkuo tikėti, ne todėl, kad labiau mėgstame, o todėl, kad tai tikra. Vienintelė priežastis, kuo nors tikėti, yra ta, kad tai tiesa. Taigi turime užduoti savo klausimą. Paklausti savo širdies. Kas tiksliau atspindi mūsų gyvenimo patirtį? Manau, mes jaučiame, kad net jei ir nežinome kiekvienos akimirkos prasmės, mes žinome, kad kiekvienoje akimirkoje yra prasmė. Galime nežinoti prasmės kančios metu, ne džiaugsmo ir meilės prasmės. Širdies skausmo, stipraus skausmo metu galime nežinoti, ką tai reiškia, bet koks yra žmogaus širdies šauksmas. Žmogaus širdies šauksmas yra, ką tai reiškia, kodėl. Ir žmogaus širdis neklausinėtų kodėl, jei ji nesuprastų, kad į šį klausimą yra atsakymas, kad yra tas, kuris klausosi šio šauksmo, tai kiekvieno žmogaus, tikinčiojo, ar nepažįstančio Dievo, ar ateisto, kiekvieno žmogaus šauksmas. Visų mūsų viduje glūdi ilgesys ir suvokimas, kad ši akimirka turi prasmę, kad šie gyvenimai yra svarbus, kad jūsų pasirinkimai yra svarbus. Noriu pabrėžti, nepasirenkame tikėti Dievu todėl, kad tai mus džiugina, ar daro gerais, ar tai būtų tik mūsų nuomonė. Vienintelė priežastis tikėti Dievu yra ta, kad jis iš tiesų egzistuoja. Vienintelė priežastis tikėti, kad gyvenimas turi prasmę yra ta, kad jis iš tiesų turi prasmę. Ne todėl, kad mums tai patinka,
Pažvelkite į mūsų žmogiškąją patirtį. Tiek daug dalykų, jei ne viskas, nurodo į šią tiesą, kad jūs esate svarbus. Šis pasaulis nėra atsitiktinumas. Jūs nesate atsitiktinumas. Asmo, kurį mylite, kuris jūs mylėjo, tai nepaprastas instinktas ar atsitiktinumas. Esate sukurti su tikslu ir tikslui. Šis pasaulis sukurtas su tikslu ir tikslui. Taip, bloga žinia, dėl to negalite daryti, ką tik norite. Bet taip pat dėl to negalite daryti, ką tik norite, nes kiekvienas jūsų pasirinkimas yra svarbus. Nes jūs esate svarbus. O tai yra gera žinia. Verta apie tai pamastyti ir be abejo verta apie tai pasimelsti. Aš esu tėvas Maikas. Linkiu visiems Dievo palaimos. And that's the good news.